Mes už internetą. Tikrai už internetą. Visi mes ten mirkstam ir mum patinka. Lakstom po naujienas, po Facebooką. Internete pirštais per dieną gal 10 km nubėgame. Ir kodėl? Nes be interneto mes ne iš vietos. Bitėje internetu pasirūpinta, todėl bėkite internete nors ir maratoną. Nes tik Bitėje naujienų ir Facebooko gigabaitai visiškai neriboti ir nemokami. Bitė, jūsų internetu rūpinamės labiau.